Visiškai. Visiškai patys mato tušis prekybos centras. Na, ką darysi? Reikia. Šią akimirką dar net ne pietų metas, bet negali sakyti, kad žmonių čia visai nėra. Tačiau prekybos centro atstovės teigimu pernai tokiu metu buvo bent dvigubai daugiau. Pernai 10-11 ryto prekybos centras esą buvo beveik sausakimšas. O šiemet vienam pirkėjui tenka net ne 10 reikalaujamų kvadratinių metrų ploto, bet esą 30 ar net 40. Taip, nori žmonės puošęs, tikrai puošėsi, perka po truputėlį, bet... Tokioj COVID-o akivaizdoje viskas yra daug įtemčiau, visi įsitempė. Tos nuolaidos galioja jau visą savaitę iš tikrųjų ir tai nėra tos, kad tikrai vieną arba dvi dienas galiojančios kažkokios tai akcijos arba nuolaidos, tikrai nuomininkai visi reagavo pakankamai aktyviai, bet visi puikiai suprato, kad to žmonių srauto negalime koncentruoti į vieną ar dvi dienas ir iš tikrųjų tos nuolaidos galioja jau visą savaitę. Vis tiek šeštadienis ir man į laisvos dienos tikėtina daugiausia žmonių ateis. Tikėtina, tai tam ir ruošiamės dėl to, kaip ir minėjau, ir apsaugos kiekis padidintas, ir valytojų kiekis padidintas, ir atitinkamai stebimi srautai, tai visiems tiem dalykam be abejo, kad ruošiamės, nes taip, savaitgalį tikrai manome, kad tas srautas gali būti didesnis. Manau, kad žmonių galbūt vakare bus daugiau ir manau, rytoj bus daugiau. Tai dabar toks momentas yra, kai labai mažai žmonių, jeigu jų daugės, tikrai mes išeisim. Aš net nežinojau, kad iš tiesų, kad tas penktadienis šiandien. Aš nusipirkau su didesne nuolaida, tai manau, kad verta. Susitaupo, ar ne? Taip. O manot, žmonės eina dėl to, kad įpratę per tą juodą į penktadienį, ar tiesiog grinai, kad sutaupytų? Nesu tas, kuris seka tokius dalykus tiesiog. Taip sutapo, kad reikėjo rūbų ir dar penktadienis. Lietuviai yra labai jautrus kainai ir nuolaidos yra jų gyvenimo būdas. Dėl to prekybininkai šiuo metu, iš tikrųjų, išgyvena ne pačius geriausius laikus. Praktiškai uždirba tiek, kad vos algoms užtenka sumokėti, tai natūralu, kad jie tuos savo, jeigu ir drabužių, ar sezoninių, ar kažkokių prekių turi pardavimus kažkokius kažkaip tai turi įvykdyti. Ir tai, kad jie taiko kainų nuolaidas, tai kainų nuolaidos buvo leidžiamos net ir pirmojo karantino metu, kuomet absoliuti didelė dalis prekybos buvo uždaryta. Ir dabar aš ką tik vieną noriu pasakyti, kas yra labai svarbu. Ar yra nuolaida, ar nėra nuolaida, srauto reguliavimas prekybos vietose išlieka. Net jeigu norėtų visi 3 milijonai lietuvių atvažiuoti į prekybos vietas, vis tiek tik tai 10 kvadratinių metrų vienam žmogui reikalavimas turės būti išpildytas. Ar yra nuolaida, ar nėra nuolaida, ar tai nuolaida 10%, ar 20%, ar 50%. Ploto reikalavimas vis tiek išlieka. Tai kainų nuolaidos iš esmės neturi nieko bendro su saugiu apsipirkimu. Iš tiesų, paskutinę savaitę jaučiame ženklų siuntų skaičiaus padidėjimą, tačiau didžiausio piko tikimės kitą savaitę, kai visi bus jau pateikę savo užsakymus ir ateis iki mūsų išvežimas. Šiuo metu stebime apie 40% augimą siuntų skaičiais iš e-komercijos. Kitą savaitę prognozuojame gali būti 60-70%. Be abejo, kiekvienais metais šitas laikotarpis yra padidina siuntų skaičių. Tačiau karantino metu, kadangi visi žmonės sėdi namuose ir dauguma žmonių sėdi namuose, tai jie perka internetu. Pagrindė tai yra mažesnės siuntos. Iki 5 kg, tai yra ir rūbai, ir batai, ir elektronika, ir knygos, tas, kas vis tiek visi ruošiamės dovanėliams.